Laida remiama Medijų rėmimo fondo. Sveiki gyvi, mėly Extra FM radio stoties klausytojai, beigi mūsų žiūrovai YouTube platformoje arba Extra FM interneto svetainėje. Su jumis Trystasai žurnalistų namai, antradienį sutinkam su Darium Lukoševičiumi ir mūsų svečiais, kalbamės apie aktualiausias temas. Sutapimas ar ne, bet šių metų, 24 metų, spalio 28 dieną, kai mes rašome laidą, o eteris išeis greičiausiai 29. Visi Lietuvoje, mano rate, bent jau kalba apie politinius rinkimus. Dariau, tavo gyvenime irgi panašiai šiandieną kas nors apie rinkimus kalbėjo, gal niekam neįdomu? Kadangi esu tokioje vietoje, kur ne visai priklausomas nuo savo aplinkos, tai teisėjai atsakius žmonės, kurie su manimi viename kambaryje pusę dienos kalbėjo būtent apie tai. Jo, tai tada Dariau, gal tada pasakyk, ką kalba žmonės, nes šiandieną mūsų laidos tema bus labai paprasta. Kas čia įvyko? Nes kiekvieni rinkimai labai skirtingai pateikinim. Lietuvoje tai kalbama apie švytuoklę, nuo kairės į dešinę, nuo dešinės į kairę. Tai kalbama, kad pavyzdžiui ir vėl visi balsavo prieš konservatorius. Tai kalbama, kad, reiškia, Landsbergio pavardė buvo toksiška, o šiai būtų laimėję. Tai kalbama, kad socialdemokratams nieko nereikėjo daryti, tai reikėjo ramiai palaukti, reiškia, ir nusigriebti. Na, įvairių kalbų būna, bet mes norėtume šiandien išsiaiškinti, kas iš tikrųjų vyko šiuose rinkimuose, kaip atrodė vieša erdvė ir padėjo ar pakenkė politikams jų kalbos, jų reklama, jų temos, kurias jie siūlė viešo erdvėje. Ir Bernardas Ivanovas, mūsų šiandieną svečias, politologas, politikos antropologas. Gerą dieną, vienas Bernarai. Gerą dieną. Tai Dariau, tu kadangi šiandieną lankėsi, kiek suprantu, to įstaigoje, kur žmonės mėgsta ir turi laiko pakalbėti, tai gal pasakyk, ką žmonės kalbėjo pradžioje ir tada mes Bernaro pabandysim komentarų ir įžvalgų, ką žmonės kalba po šių rinkimų. Tiesiog sakius viską, ką tai vardinai žmonės atkalbėjo, nes, manau, čia paviršiuje tos gulinčios temos, nors iš tikrųjų jos turi nieko bendro su realybė. Aš manau, kad čia šitie rinkimai buvo normaliausi, kokie įmanomi rinkimai, atsižvelgiant į situaciją. Tematika buvo normali, politikai, kurie pagavo tos arkliukus, pavyzdžiui, mes šnekame konservatorius, kad nepagavo jie kažkokio ten vaibo rinkėjų. Pagavo Kasčiūną, žiūrėkit, kokia politinė karjera per vieną naktį. Ta pati galima pasakyti apie naujokus, 20 plus balsų. Ta prasme, buvo žmonių, kurie rimtai dirbo šitai kompanijoje ir užsidirbo savo dividendų. Ar tai būtų partijos, ar tai būtų individualūs žmonės, skirtumo turbūt nėra didelio. Tai manau, kad kompanija pati buvo, lietuviškai gal kažkam yra aštroka, bet man tai buvo labai korektiška, mano galva per korektiška. Iš tikrųjų turim ką pasiaiškinti čia, dėl ko pasigraibyti už krūtų vieni kitus ir politikoje, ir ekonomikoje, ir visur kitur, ir kriminaluose, taip kad manau, kad čia buvo pakankamai švelni kampanija, lyginant su kas vyksta pasaulyje, ir žiniasklaida iš tikrųjų susitvarkė su savo vaidmenį teisingai. Nemanau, aš čia didelių kažkokių nukrypimų, kažkokių grėsmių, kažkokių iškrypimų. Nacionalinis transliuotojas gal turėjo labiau tokią išreikštą simpatiją vienai politiniai partijai, bet irgi nepasakyčiau, kad šį kartą jie persistengė tą temą. Tai manau, kad iš tikrųjų žurnalistams buvo normalūs rinkimai, buvo darbo, buvo analizės. Mane tik tai vieną nuvylė, kad tarp dviejų rinkimų turų dauguma kolegų kažkodėl nusprendė, kad jau po pirmo turo galima elgtis kaip nori. Čia rinkimai pasibaigė ir tada galima Facebook'ose ir kituose savo socialiniuose tinkluose pasidiregliuoti. Diregliuotis nereikia, ta prasme, ypač ir pasibaigus rinkimams nereikėtų, bet ypač kai jie dar nesibaigę buvo, tai man truputėlį buvo keista, kad tu profesionaliai laikaisi iki pirmo turo, o antras turas jau nebesvarbu, nors kaip parodė, viską įsinulėlė. Tai tiek. Tai ką, mielas Bernarai, tada tiesiai šviesiai griebsim, žiniasklaida kalta dėl tokių rinkimų rezultatų? Kokie rezultatai kažkokie. Ne, jie iš tikrųjų yra keisti, bet ne dėl žiniasklaidos. Nežinau, kaip jums, bet man susidarė įspūdis, kad mes turėjome dviejus visiškai skirtingus rinkimus. Skirtingus rinkimus ir visuomenės prasme, skirtingus rinkimus partijų prasme, skirtingus rinkimus politikų prasme. Nes jeigu pasižiūrėti pirmą turą ir į turą, kur buvo balsuojama už partijas, pagal proporcinę sistemą, tai beveik laimėjo konservatoriai. Žiūrėk, kaip nori, konservatoriai praškai jos laimėjo. Tuo tarpu tam mūsų antram ture, kur buvo mažoritarinė sistema, tai yra jų visiškas krachas. Nes prisiminkit, po pirmo turo arba po pirmo etapo rinkimų, jie kaip ten kalbėjo,
kad mes laimėsim dar, mes galim teoriškai pasiekti aukšto rezultatų. Ir man atrodo, suprantat, problema yra iš tikrųjų labai didelė Lietuvoje ir su jį susijusi su pačiu rinkimų įstatymu. Rinkimų įstatymas, mano galva, jis nėra sąžiningas rinkėjų atžvilgiu. Ir jis neleidžia pilnai parodyti rinkėjų valios. Aš galiu priminti tiesiog tik vieną epizodą, būtent su tuo vadinamu barjeru arba kartele, 5 procentų, 7 procentų. Vokietijoje dabar vyksta rinkimų reforma. Jau kurį laiką vyksta. Į konstitucinį teismą yra tenais kreipimasis dėl kartelės. Ten irgi jie bandė įvesti jau, bandė 5 procentų ir konstitucinis teismas konstatavo, kad yra antikonstitucinis dalykas. Kad 5 procentai yra nesąžininga rinkėjų atžvilgiu ir pažeidžia bazinį konstitucionalizmo principą. Čia dar buvo paskelbta, man atrodo, gal net prieš mėnesį ar panašiai tas sprendimas. Pas musgi tie 5 procentai jokios problemos niekam nekelia. Jeigu reikia, koalicija 7 procentai ir taip toliau. Suprantat, vyksta nesąžiningas perskirstimas balsų, tų, kurie prabalsuoja už partijas nepatenkančias pagal kartelę į Seimą. Ir mano galva, tai yra nedovanotinas iškraipimas galutinį rezultatą. Plus, šita sistema mūsų formuoja nesveiką politinę aplinką, kai atsiranda visokios grupės, vieno lyderio partijom galim vadinti, vienos problemos, kai tiesiog kaip Pilypai iš kanapių iššoka visokie veikėjai, seni veikėjai, nauji veikėjai, persisiovė, persirengė su senais, naujais kostiumais, bando eilinį kartą kažkaip patraukti rinkėjų dėmesį ir surinkti politinius dividendus. Kaip mes žinome, už daugelį iš tų partijų nieko nėra, iš viso nieko nėra, politinio turinio prasme. Net ir pasižiūrėjus į Žemaitaičio partijos programą, aš tai nežinau, bet nieko aš ten nematau, ten yra kažkokie bendri tokie lozungai, kažkokie pasvarstymai ir daugiau nieko. Žodžiu, mano galva, reikia kastis iki esmės, reikia galvoti apie labai rimtą rinkimų įstatymų reformą ir galiausiai, kaip minimum, atsisakyti tos proporcinės sistemos, kuri, man atrodo, tikrai kenkia bendrai visam demokratijos procesui Lietuvos. Nei tos partijos sustiprėjo per tos 30 metų, kaip čia buvo žadėta. Aš labai gerai prisimenu dar, kai konservatorius Vareikis pasakojo, gindamas tokį modelį prieš 10 mečius, kad kaip sustiprės partijos, kaip suklestės mūsų partinė sistema. Ir kur suklestėjo, sužydėjo sodelis mūsų darželis rūtų. Nematau. Aš matau priešingą situaciją, matau degradaciją politinės kultūros. Nepaisant to, kaip jūs sakot, korektiškai vyko, tam tikrą prasme turbūt ten nieks nesimušė per daug. Bet o turinio mes matėm, iš esmės diskusija buvo esminiais klausimais apie mokestinius kažkokius pokyčius. Ne tokių klausimų atsakymų, bet iš esmės dalykiškai apie pinigus, apie finansus, kaip Prancūzija ir Vokietija. Kažkaip aš to šiek tiek pasigėdau, turiu pasakyti. Buvo daug triukšmo, daug tokių kažkokių grinai tuščių pareiškimų, ir aišku, daug pasipiktinimo, žinoma, taip pat buvusią valdžią ir tikėjimo taip pat, kad dabar išsirinksime kažką naujo. Manau, beprasmiškas tikėjimas, nes toj spintoj apart naftalino ten nekaži kas yra ir užuosti ten kažkokių naujų kvapų, manau, nepavyks mums politinių. Todėl, nusivylimas eilinį kartą garantuotas ir tas švytuoklės variantus, švytuoklė tik tarp ko, švytuoklė tarp seno ir seno, apsimetučio naujų. Tiesiog taip, gal tai ir gerai, tam tikrą prasme, gal mes taip galim stabilumą ar ne įvardinti ir sakyti, mes stabiliai, tvariai funkcionuojam. Tačiau jeigu pasigilini ir pasižiūri, o kaip pas mūsų valdžios horizontalį ir savivaldą, kaip pas mūsų bendruomenėm, kaip pas mūsų pilietinė visuomenė, ar jį geba atsiverti politinius institutus ir juose vykstančius procesus, ar ne, mano galva visai nesugeba ir nemaža dalimi tos problemos, apie kurias paskutinius čia kelis mėnesius kalbam, susijusius su FoxPay, su kitais dalykais, yra pasiekmė to, kad visuomenė tiesiog negeba atsiverti politikų savo, kurios išsirenka. Ir vėl bus, jeigu kas nors nepatenkintas, bus nauja valdžia, galės išsirinkti, kaip ten sakė, po 4 metų naują ir taip vėl ir vėl ir vėl. Dariau,
politkorektiška kampanija, iš tikrųjų, čia be kai kurių dalykų, man atrodo, vis tik pasižymėjo vienu dalyku. Man toks įspūdis šiandieną, žiūrėdamas spaudos konferencijas pono Žemaitaičio, kadangi pavardė čia paminėta, jis ten užsiminė, kad labai nusivylė, jog neturės savo partnerio mėgstamo Gabrieliaus Landsbergio. Ir tai skambėjo šiek tiek, kaip čia pasakyti, ir juokingai, ir liūdnai, ir tame, matyti, dėl dalis tiesos matėsi. Viešoje erdvėje pono Žemaitaičio greičiausiai padėjo jo nuolatinis kritikavimas, nežinau, ne jų partijos programos, kiek pačio pono Žemaitaičio. Kaip pats Dariau mastai, ir gal čia Bernardas paskui galės irgi pakomentuoti, bet Bernaras, ar iš tikrųjų Žemaitaičiui ne per daug garbės viešo erdvėje buvo suteikta dėl jo antisemitinių, ten tų vadinamų pareiškimų ar kitų dalykų? Na, kaip tariant, jo asmenybė padėjo jam būti dėmesio centre labiau negu partijos programa. Aš tai tiesiog sutikčiau, kad partijos programos yra svarbios, ypač ekonominė jų dalis, jos visiškai nesvarbios. Iš principų, jos niekam neįdomios partijam, neįdomios verslui, neįdomios žmonėms. Nes partija kažką pasiūlė šiandien tokio ir įgyvendinti, niekur pasaulyje turbūt nėra. Visi tą reikalą jau sėdė praleido ir koncentruojasi į tas problemas, kurios erzina žmonės tiesiai. Tu gali rėkti apie korupciją, gali rėkti apie dar kažką, tai gali imigrantai. Pensijų fondai, sakė dabar socialdemokratai. Pensijų fondai, bet ta prasme, kad vagia, o ne kaip juos padidinti. Niekam neįdomu, kaip padidinti pensijų fondus, nes niekas nežino, kaip tai padaryti. Atsiprašau. Taip, kad manau, kad čia partijos programos, kad Žemaitaičio partijos programa neįdomi, tai visos jos neįdomios ir visos jos vertos to pačio šiukšlyno. Realiai, nes kiek buvo jų per 35 metus, nei viena nebuvo nei įgyvendinta, nei arti nepriartėta. Jeigu mes norim mokesčių reformos ir norim pasakyti, kad bus gerai, tai klausimas, kiek pačių mokesčių reformų nei viena kažkokių stebuklų nepadarė ir nepridėjo, išskyrus kažkokią problemėlę lokalinę išsprendė. Ir dėl Žemaitaičio retorikos, taip, postas Gabrielius Landsbergis buvo labai minkštas taikinys, labai patogus spardymui. Tai aš manau, kad jam iš tikrųjų gaila, nes jeigu jo vietą užims kas nors kietesnis arba stipresnis politikas, bus sunkiau. Bet pats Žemaitaitis dabar tapo tokiu nelabai svarbiu turbūt asmeniu. Ir tokio, kokiu jis tikėjosi, jis tik tai tikėjosi būti tą tarpinę, be kurios negalėtų veikti valdančioji dauguma. Šitos galimybės jis panašu, kad neturės, taip kad jo sumanymai irgi turbūt ne visi. O kalbėti apie jo antisemitizmą, čia gal dar atskira tema, mes grįšim prie šitų temų, kurios labiausiai turbūt matėsi iš erdvėje po pertraukėlės, dabar turim porą minučių, gal Bernarai, pakomentuokim tada tą asmenybių dvikovą, aš gal taip pavadinsiu, Darius tai, ką minėjo, pono Landsbergio, Žemaitaičio kova, ar ten dar atskirų veikėjų, jinai turbūt vis tiek labiau matėsi, negu kaip pats minėjai programos. Nu taip, jie atrado vienas kitą, man atrodo. Po tiek metų, ar ne? Juk Seime Žemaitaitis kiek ten 15 metų jisai ir Landsbergis seniai pakankamai. Ir štai būtent dabar jie atrado vienas kitą, ginčijosi, diskutavo. Aišku, iš viso to laimėtų išėjo Žemaitaitis, be abejo. Nes visa ta istorija jam davė matomumą, davė žinomumą, davė tribūną, leido tą sunkiai, kaip jis pats sako, valdomą liežuvį skrieti laisvai, kalbėti visom temom, ir, kaip matome, to pakanka, kad visuomenė atkreiptų dėmesį ir prabalsuotų. Už vieną prabalsuotų, o kitą kaip tik išbalsuotų, ar ne? Nors čia buvo turbūt ne dėl Žemaitaičio, o tiesiog jisai truputį dar pridėjo prie viso to, kas jau buvo anksčiau susikaupę. Galbūt jis tiesiog verbalizavo tos lūkesčius visuomenės, nes visuomenė juk jį klauso, kaupia savyje kažkur pasąmonėje kažkokią tokią politinę agresiją, pasipiktinimą valdžia. O čia atėjo ir viską verbalizavo, išdėstė papunkčiuoj, tiesiog vieną po kito visus darbus Landsbergio ir jo aplinkos. Ir tai, kaip ir sakom, ar ne, kompensavo programos trūkumus. Tai yra tokia gana žinoma strategija rinkiminė, jie kartais vadina negatyviosios strategijos pavadinimu, kai tu nieko nesiūlai pats iš savęs, ar ne, o tiesiog sugebė nukreipti į tuos savo oponentus, tuo lūkesčių nepateisinusią kažkokią valdžią, ir tokiu būdu susirenki politinius taškus. Tokia strategija veikia tiesa neilgai. Gali padėti per vienus kitus rinkimus, bet paskui jį baigėsi, tada reikia kažką siūlyti kito arba pasitraukti.
Turbūt galima būtų sutikti, kad kažkuria prasme beveik absurdiškai atrodė ta diskusija tarp tų politinių lyderių partijų, nes toks įspūdis, kad vienas sakė, kad o tu esi antisemitas, o kitas sakė, o to šeima iš Lietuvos vagia. Ir tada reikia tautai pasirinkti, reiškia, tarp antisemito arba vagies iš tautos. Aš šiaip sąlyginai šaržuoju turbūt, bet iš viešos erdvės tarpusavio kaltinimų panašiai buvo, bet gal trumpam mes įsiskirkim visiškai simboliniai pertraukėliai, po kurios grįžim pasikalbėti vis dėlto apie tas temas, kurios buvo politikams ant seilės, ant lūpų, reiškia, ir kas iš to liks dabar po rinkimų. Įdomu, ar tos temos bus, bet apie tai iš karto po labai trumpos pertraukėlės. Grįžtame prie pokalbio. Šiandieną laidoje Žurnalistų namai šnekamės apie tik praėjusius Seimo rinkimus, kai jo rezultatai žinomi. Spalio 29-osios išvakarėse su Bernaru Ivanovu, politologu, politikos antropologu, kalbamės čia aš ir Darius Lukoševičius apie tai, kas čia vyko šiuose rinkimuose, dėl ko čia reikia stebėtis arba nesistebėti. Ir aš šiandieną skaitydamas komentarus galvoju, turėjau vis tiek pasakyti vieną tokią mintį, kurią skaičiau ir bandžiau suvokti, kaip čia dabar politika aiškinasi, kas įvyko. Štai Remigijaus Šimašiaus berods Laisvės partijos vienas iš atstovų skaitau mintis, kuris rašo, kad greičiausiai apie žmogaus teisės Seime bus kalbama žymiai mažiau, suprask, jos nebus vėliau jau po rinkimų kažkokia tema tapę. Kita vertus, jisai sako, kad nesugebėjo partija pašnekėti daugumai žmonių aiškia kalba apie tai, kas daugumai ir rūpi. Kitaip tariant, daugumai lyg tai rūpi žmogaus teisės, taip pat ir partnerystės reikalai ir matyt kai kurios kitos, nedaug tų teisių matyt buvo šiandieną mūsų politiniai darbotvarkiai. Bet suprask, tautai tai rūpi, tik tauta nesupranta, ką jiem bandė pasakyti Laisvės partija ir dėl to pralošė. Tai aš atsispirdamas nuo to, Bernaro ir Dariaus, turbūt abiejų irgi klausiu, kaip reiškiasi žmonių, kurie iš šono žiūrėjo, tos temos, kurios greičiausiai buvo aršiausiai Facebooko burbuluose diskutuojamos, nežinau, partnerystė, Žemaitaičio antisemitiniai pasisakymai, Landsbergių šeimos turtai, reiškiasi Graikijoje vilos. Čia galim rasti Foxpay, temos, kurios susijęs su gyvenimu, taip sakant, buitimi ir šnekėjimu arba prisišnekėjimu. Tikrai ne apie politinių partijų programas. Jos tikrai dominavo, Dariau? Iš dalies dominavo, bet aš manau, kad žmonės šiuo atveju labiau gąsdinančios temos nedominavo. Ir manau, tą pašydė slavų imigracija į Lietuvą, kuri iš tikrųjų yra problema ir grėsmė tiesioginė valstybės saugumui iš vienos pusės ir kitų problemų kelia klausimų. Šita tema, mano galva, buvo būtent viena iš tų marginalų, kurie rinko balsus, nes... Sinica, Vytautas Sinica apie tai kalbėjo. Tas turbūt jam ir padėjo, net reklamą apie tai, man atrodo, buvo padaręs. Nes dvi pagrindinės partijos, tai yra Tėvynės sąjunga ir socialdemokratai, buvo labai mieli, sakė, čia viskas puiku, čia klesti, padarysim Rusijos Chimkais, Vilnių antrais Chimkais, ta prasme, čia nuostabu, jie čia restoranuose valgo, jie siautėja, mes ekonomiką Lietuvos kelia. Tai kai dviejų pagrindinių partijų požiūris toks, aš manau, kad socialdemokratai čia tiesiog pasisuko gražiai, nes iš tikrųjų tai situacija rimta. Karas, šiuo atveju turbūt konservatoriai, būtent Kasčiūno dėka, šitą temą laimėjo ir galima grėsmė Lietuvai tiesioginė karinė nuo Rusijos. Manau, kad šitoj vietoje yra, buvo stiprus failas, bet būtent Kasčiūno, ne partijos. Partijos failas buvo, kaip generolai pasakys, taip mes padarysim. Kasčiūnas pasakė, kad generolai biškį iškudo privalė tą prasme ir tas paradinis tankas, kurį mes norim nupirkti, tai vargu ar išspręs problemas. Ta pagarba turbūt ir ta pagarba spindėjo rinkėjų akise. Tai aš manau, kad šitos temos, pavyzdžiui, man, kaip žmogui, jos svarbesnės kur kas negu kažkokia partnerystė, kurią aš suprantu, buvo galima teisinti prieš 20 su virš metų be jokio vargo ir niekam jinai nekliūtų iš viso tema turėtų būti. Bet, o tema jinai buvo turbūt Facebook'o 90%, nes paprasti žmonės, tuo klausimu turi savo nuostatą ir nelabai linkę diskutuoti. Bernardai, kaip pačiam atrodo, iš tų svarbių arba mažiau svarbių temų, vis tiek, gal ne kiek didžiosios partijos, bet netgi atskiri politiniai veikėjai, kurie išnaudojo turbūt tas temas, gal netgi sėkmingiau negu partijos kai kuriuose vietose. Štai iš tikrųjų, galbūt paminėjom Vilniuje ponas Sinica nurungė ministrę, švietimo ir mokslo ministrę, iškėlęs vienintelę, turbūt bent jau aš girdėjau viešoje erdvėje tą reklaminę jo, reiškiasi, kaip jis ten tas klipas, vadinkim, kur rusų kalba pradeda kalba ir iškart sako, matot, čia tuoj visur kalbės tik rusiškai. Ir panašu, kad jam padėjo, bent jau konkrečiai Vilniuje jisai laimėjo.
Nu, taip, šitą temą iš tikrųjų matyt kabina ir jis pagavo tą vaibą, jis jį išnaudojo meistriškai, jam tas davė politinių taškų ir ta kampanija, ji nors turi to negatyvaus, tokio atspalvio, bet jis sugebėjo pabalnoti tiesiog ir profesionaliai meistriškai pasiekti finišą su puikiu rezultatu. Kad aplinkai ministrą, kas ten tie pas mus ministrai, ar ne, irgi, ne kažkas. Atsiprašau, mielas Bernarai, Radvilė, gerbiama Radvilė, jinai yra frakcijos vadovė iš principo, jinai net dabar vietoj pono Landsbergio ir pas prezidentą, aš suprantu, keliauja. Tai, atsiprašau, tai vienas iš 2-3 svarbiausių partijos žmonių, bent jau oficialiaja prasme. Jo, gerai atlieka savo tarnystę, sakykime taip, atitarnauja. Ir, tai irgi daug ką pasako, apie partiją ir apie tai, kokius postus, kokie žmonės užima, kaip jie dirba. O, pavyzdžiui, tas pats Kasčiūnas, kuris čia buvo paminėtas, jis parodė lyderystę, jis lenkia savo liniją, žiūrėk kaip nori, pritark, nepritark, man daug kas ten kelia. Tokia, supranta, šiek tiek ironija, bet jis sugebėjo tame fone atrodyti gerai, suprantat. Fonas, anturažas toks, kad Kasčiūnas jame atrodė neblogai ir todėl aš manau, jis gali pretenduoti net ir partijos kažkokius ten postus, pažiūrėsim. Bet kokiu atveju tai buvo irgi vienas iš tokių rinkimų, momentų, turbūt ryškesnių, nes porą mėnesių ir iš tiesų jis pasirodė visame gražume. Ir suprantat, tiek jis, tiek jie panašus su Sinica, beje, ne tik backgroundu tuo savo, bet ir tuo, kad jie apeliuoja į tą tokią paternalistinę mūsų visuomenės pasąmonę. Būtent jie žaidžia su tuo, su tais tokiais archetipais, to migranto, tos grėsmės, aš jūs kaip tėvas globosiu. Pamenat, ar ne? Jis nuo ko pradėjo. Mėgokit ramiai, Kasčiūnas atėjo, jis jums garantuos viską. Jeigu Kasčiūnas ministras, Lietuva saugi, mesgi pamenam, jis nuo šito pradėjo savo ministro darbą. Jis pareiškimais tokiais atrodytų, su ironija lyg sako, bet lyg ir ne. Lyg jis iš tikrųjų to tiki, kad jis būtent yra ta garantija mūsų saugumo ir ramybės, dvasinės ir ne tik. O kai žiūri į turinį ten, tai kas padaryta, ne kažkas, jeigu taip jau, ir žiūrėk, ten iki 30 ar 40 metų planai kažkokie nusitęsia. O su Armonaite baigėsi viskas labai liūdnai, kadangi ten nebuvo jokių pastangų ar būt gabumų neutralizuoti tas grėsmės, kurios kilo partijos. Pavyzdžiui, Gentvilui pavyko. Gentvilas senas vilkas. Jis geba iš citrinų spausti limonado. O ir matyt, tos įgūdžius perduoda. Mielas Bernardai, kaip tik, jūs pasiminėte apie poną Gentvilą, tai aš irgi pasakyčiau, ponas Gentvilas kartu su Liberalų sąjūdžiu ir socialdemokratai toks įspūdis, kad net negalėtum išskirti, kokios temos jų buvo darbotvarkės svarbiausios. Kol visi kiti pliekėsi, Armonaitė reiškėsi su partija už partnerystę, kiti prieš partnerystę, socialdemokratai su Liberalų sąjūdžiu nusaikiai stebėdami sakė, iš principo mes už, bet gal ne taip agresyviai. Tai taip sakant, radikaliausiai pasisakantys, konkrečiausias darbotvarkės beturintys, jiems sunkiausiai rėjosi. Suprantat, Gentvilas yra gyvas įrodymas to, kad stoicizmo filosofija veikia. Tylos filosofija veikia. Stovėk, tylėk, būk tvirtas kaip uola, audros apimtoje jūroje, ir tai jam padėjo. Jis geba šitą daryti. Akivaizdžiai, kokia patirtis jis kažkada su Paksu buvo vienoj partijai ten ir šiaip, kokia karjera, kokie viražai, ir atsilaikė. Ir mokėsi iš savo ir aplinkinių klaidų, o Armonaitė blaškėsi, suprantat, ir jį prisėmė tą rolę, kurią primetė konservatoriai jai. Jai tiesiog jos partija primetė tokio žaibolaidžio rolę. Jūs teisingai pastebėjot, ta partnerystė seniausia galėjo būti priimta, bet iš tos partnerystės padarė raudoną skudrą. Tokį baubą specialiai tam, kad aitrint, nukreipinėt, tiesiog kažkur tai destabilizuot, kai reikia ir panašiai. Jis sugėrė viską, kas
ten toj temoj buvo blogiausio. Ir rezultatas visiškai dėsningas. Tuo tarpu Gentvilas, būdamas kur kas profesionalesnis šią prasme, jis sugebėjo atlaikyti visas intrigas. Pats, man atrodo, nežinau, kaip jam šachmatai sekasi dar žaisti, bet jis irgi neblogai aplošė konservatorius. Va, ir, tai galiausiai yra pas jį ir dar nepamirškime Čmilytę. Va, kas gali visada, jeigu reikia patarti kokį debiutą, endšpilį ar mytelšpilį, kaip įvaryti oponentą į ceiknotą arba cungcvangą organizuoti. Tai vat šitie gabumai ir tokia, aš sakyčiau, neblogai dirbanti komanda jam leido pasiekti, aš sakyčiau, fenomenalaus rezultato. O Armonaitė dėja, bet ar nedėja, nežinau, kaip čia kam patinka, ji nors ir turėjo, aš sakyčiau, pakankamai neblogą elektoralinę bazę, bet jį matyt sugebėjo nuvilti savo tą referentinę grupę ir tokiu būdu net ir jį greičiausiai prabalsavo ne už ją, o už liberalų sąjūdį, o kaip mes matėme ir girdėjome, tai kai kurie tenais iš šios partijos narių greičiausiai pabrukę uodegas grįš į savo motinę organizaciją. Taip baigėsi tie viražai sukelti, kaip mes paminame, Masiulio tos korupcijos bylos. Dariau, nežinau, kaip tu žiūri rinkimuose, šiaip žinau, ką renku akciją, kurioje teko ir man dalyvauti, važiuojant per Lietuvą, rinkimus debatuojant. Man pasirodė keistokai kvailoka daug dalykų, kad pavyzdžiui, iš tikrųjų ten temos apie Lietuvos strategiją 2050 net ir valdančiųjų atstovam buvo mažai žinomos, jau nekalbant apie detalės. Ir kita vertus, kažkaip, kai tik tai pasuka kalba, visi mėgsta kalbėti apie jaunimą perspektyvą, bet man atrodo, Laisvės partijos pavyzdys įrodė, kad jaunimas yra nebaisiai perspektyvi rinkėjų auditorija, žiūrint į demografiją ir į perspektyvą, gal apie jaunimo temas ir iš viso turbūt ateityje bus sunkiau kalbėti. Kaip gal pajuokausiu, bet šiandien nuo ryto socialdemokratai irgi daugiau kalbėjo apie pensijų fondus. Taip sakant, pensininkų reikalai bus tikrai žymiai aktualesni, kada pinigus gali savo pravalgyti, išleisti arba prasmingai investuoti. Nei tikėtis iš jaunų žmonių ten perkopti 7 ar kiek ten procentų, nes jaunimo dalyvavimas įrodo, kad tai yra labai maža dalis. Nežinau, kaip Darius ir kaip Bernaras pakomentuotų jaunimo dalyvavimą ir jų aktualijų temų viešoje erdvėje pateikimą. Man atvirai pasakius, jų pritrūko apskritai. Viešoje erdvėje tai jų nereikia pateikinėti, nes jaunimas nesinaudoja tą viešąją erdvę. Tradicinė žiniasklaida turėjo galvoje, Dariau, nesinaudoja, taip? Jokia žiniasklaida nesinaudoja. Ta prasme, kad jie tik socialiniai tinklai ir asmeniniai kontaktai, kitų kelių nėra. Turiu 3 dukras, 2 iš jų neturi televizoriaus iš viso, kaip prietaiso. Radio turbūt gyvenime nėra turėjusios, gal mašinoje, kai važiuoja, su ko nors paklauso. Tai reiškia, jos absoliučiai nenaudoja jokios žiniasklaidos tą prasme, kurią mes čia žiūrim, analizuojam ir ginčimės. Socialiniai tinklai, burbulai, ir čia manau, kad tos progresyvios partijos turėtų turėti su gera strategija gerą šansą, nes iš tikrųjų jaunimas visai kitaip žiūri į tas lytiškumo problemas, į partnerystės ir visą kitą. Jam tai netgi ir svarbu. Aš jeigu prisipažinti, pažiūrėti, ką jaunimas žiūri, pavyzdžiui, Izraelio-Palestinos klausimų, čia jau, atsiveria dar platesnės perspektyvos. Bet žodžiu, jie turi savo požiūrį į pasaulį, tas požiūris plinta per jų socialinius tinklus. Ir kas sugebės tą išnaudoti, 5% yra įmanoma. Kaip pats galvoju, jaunimo temos, Darius, aišku, tą kampą irgi čia aktualija galbūt mažiau buvo aktuali, atrodė viešoje, bet buvo čia nesnei jau teisingai toks, kad nedėlis Vilniuje Palestinės palaikymo mitingas net prieš pat rinkimus dar įvyko beje. Būtent nedidelis ir dėkui Dievui, sakyčiau. Yra to leftistinio diskurso mūsų jaunimo tarpe, be abejo, tą mes matom. Nežinau, kiek tai galima asocijuoti su Laisvės partija, iš dalies galbūt kažkiek, bet suprantat, jų atėjimas į valdžią buvo nemaža dalimi protestinio balsavimo dalis. Tada ant to kovidinio viso šaršalo, kai vyko tada Verygos, Skvernelio politikos patys tokie įdomiausi viražai ir mes prisimename, ir konservatoriai tą naudojo, ir Laisvės partija, kiti bandė tą paimti kaip tokį arkliuką rinkimus ir tas pasiteisino, bet po to
reikėjo kažką pasiūlyti, kas užkabins ir kas bus priimta jaunimo kaip nuoširdi pozicija. Suprantat, jaunimas tuo ir pasižymė, kad jis labai jautriai reaguoja į politikų veidmainystę ar kažkokį falšą. Jiems svarbu nuoširdus kalbėjimas. Dabartinis jaunimas, kokia ten ta karta, Z, ne Z, nesvarbu. Nelabai aš tenais pritariu tai gradacijai, bet faktas yra faktas. Jeigu tavim pasinaudoja, tave pakiša, o tu pasiduodi, nesitikėk, kad jaunimas tave palaikys. Juk ten tiesiog, suprantat, ta politika arba kai kurie veiksmai, gal jie ir buvo prasmingi iš tikrųjų, bet viešoje erdvėje Laisvės partijos tas visas kosmosas, ar ne, jis išvirto tokiu vienu dideliu memu. O ant memų tu neišvažiuosi per rinkimus, dėja ar ne. Ir tas, aišku, čia suvaidino, manau, didelį vaidmenį, kai žinomumas nebūtinai yra populiarumas, o galbūt priešingai. Oi, tu žinai tuos ar ne, ar tą, bet, o Jėzus Marija, ne, bet čia galbūt, čia toksiška, čia mes su to netorim turėti nieko bendra. Geriau palaikysim socdemus, ten Paluckas va yra, ten va irgi tas leftistinis diskursas atstovaujamas kažkokiu pavydalu, ten va yra, galiausiai ir ta pati sąjūdžio, liberalų sąjūdžio partija, ten irgi visokio įdomaus jaunimo, o šitie kažkokie neaiškus. Jų lyderė blaškosi, neapsisprendžia, daro vieną kitą paneigiančius pareiškimus, trauksis, nesitrauks iš koalicijų. Pamenam, tada irgi buvo visokių ten, ar ne, paskui baigėsi visas tuo, kad konservatoriai ten balsuoja Lenkijoje, ar ne, čia buvo finalas ir čia buvo višniukas ant torto. Viskas prasidėjo gerokai anksčiau, prasidėjo praktiškai iš karto po rinkimų praėjus keliams metų vasarą, kai ten galimybių pasai vedinėjo, irgi viskas sugėrė Armonaitė, nors aš nežinau, kiek tai buvo jos iniciatyva padaryti sprendimai. Ir viskas suma sumarum, tai tapo, suprantat, ta kempinė, kuri viskas suėmė ir jie tiesiog, politinė prasme, paskui išmetė. Na, žiūrėkit, apie tai, kas sugers iš tikrųjų tų nelaimingų žmonių, galbūt vadinkim taip, visuomenės, kurie protesto balsais, kaip be vadinsi, jinai madinga ta dalis ir mes žiūrim antram ture, taip pat partijos, kurios pirmam ture nepriėjo, bet atskirose regionuose, atskirose apygardose labai akivaizdžiai matėsi, kad prieš netgi gal visas sisteminės partijas balsavo žmonės prieš, bet apie tai iš tikrųjų kaip didžiausias, labiausiai atitolusias visuomenės grupės atstovaus būsimosios valdžios, mes pakalbėsime iš karto po trumpos pertraukėlės. Grįžtame prie pokalbio. Šiandieną žurnalistų namuose Darius Lukoševičius ir aš Dainius Radzevičius kalbame su Bernaru Ivanovu, politologu, politikos antropologu, apie rinkimus, Seimo rinkimus tik įvykusius, kas čia įvyko, kodėl taip įvyko ir kaip atrodė viešoje erdvėje politikų kalbos ir kaip reagavo žiniasklaida. Ir aš galvoju, nežinau, Dariau, gal tu užvest galėtum iš tikrųjų tema, kuri man atrodo svarbi, šiandien mes nuo jos šiek tiek buvom pradėję. Yra visuomenės grupių ir net galbūt atskirose apygardose labai jaučiasi, žmonės, kurie labai susitelkia dėl kokių nors problemų. Aš turiu menį ne tik pono Sinicos rėmėjus, galbūt čia Vilniuje, Pilaitės, Karoliniškio apygardoje prieš valdančiuosius, tarkim, dėl galimos rusakalbių invazijos į Lietuvą, aš kalbu ne apie tautą, o apie kalbą. Kitur mes matėm Lenkų rinkimų akciją, kai partija nepraėjo, bet visai 3 atstovus gavo. Ir dar galim vieną kitą rasti pavyzdį, kai arti to galėjo prieš tas valdančiasias didžiasias partijas praeiti ar Nemuno aušros, ar kiti žmonės, kurie simbolizuoja protestus. Dariau, to protesto vis tiek jau daugėja, turbūt reikia sakyti atvirai? Aš manau, kad čia labai priklauso nuo vietos ir regiono. Yra tikrai daug Lietuvoje vietų, kur žmonės, visi burba visada. Nežinau nei vieno, kuris neburbėtų ant valdžios žmogaus. Bet čia ne protestas. Visi kažko nepatenkinti, visi kažko nori daugiau ar mažiau. Bet aš manau, kad yra problemų, kurios atsiranda lokalinės ir žmonės kažkodėl, ne kažkodėl. Tikisi, kad mūsų Seimas ir visa valdžia yra korumpuota ir kad jeigu tu turi Seimo narį, kuris palaiko tavo idėją, kad tu nenori sąvartyno prie tavo namų, tai čia jisai galės kažkaip tą reikalą paspręsti, nors tai nieko bendro neturi su realybė. Bet pas mus gražuolis ponas laksto rinkimuose į Europarlamentą ir žada kelius išasfaltuoti į gimtajam kaime ir jį išrenka į Europarlamentą. Tai kiek jis tos kelius ir asfaltuos.
Tai manau, kad čia dalis to protesto yra tiesiog žmonių nesupratimas, kaip veikia politinė sistema. Kad tai, kad tu išrenki Seimo narį kažkur vietoje, taip jisai galės apie tavo problemas daugiau pakalbėti, bet išspręsti jų kaip politinė programa tikrai nepavyksta. Aš prisimenu kažkada dar prie pono Gentvilą, kai buvau ūkio ministru, buvau jo patarėjų trumpą laiką, tai buvo atvažiavusi 7 Kauno deputatų grupė į ministeriją tartis, kodėl Kaunas gauna 0 investicijų, o Vilnius gauna ten kažkiek tai milijonų investicijų. Ir kai parodėm, ant stalo padėjom ten 50 projektų Vilniaus, ir 2 projektus yra buvo privačiam darželiui Kaune, 2 skirtingam darželiam. Tai sakau, visas metų Kauno prašymas investicijoms, daugiau Kaunui nieko nereikia, tik tų 2 privačių darželių paramos. Tai sako, tos pinigus kitais metais jūs gausit. Išsprendėm problemą. Tai ne, mes norim daugiau, nors vienas popieriukas. Tai čia taip ir yra. Ta prasme, kad realiai žmonės tikisi, kad jų Seimo narys atstovaus juos vietoje. Jie įsivaizduoja, kad jis kurs įstatymus, žiūrės įstatymus, o kad jisai išspręs šiukšlių išvežimo problemą, kelių asfaltavimo problemą. Bet čia ne protestas, čia tiesiog žmonių noras pasigerinti savo gyvenimo natūralus. Ir manau, kad jie turi teisę balsuoti, ypač jeigu tas žmogus aktyvus ir jisai kažką bandys daryti. Irgi Seimo narys turi daug galimybių eiti, rašyti projektus, padėti žmonėm. Ir manau, iš dalies jie teisūs, nors iš principo tai ne. Benarai, tada žiūrėkit, aš tada pridėsiu dar prie Dariaus. Nežinau, kaip čia taip gavosi, bet Nemuno aušra, kas ką besakytų, surinko didžiausią tą žmonių kiekį, kurie jos palaikė Žemaitijoje. Ar čia taip mes grįžtame į tuos laikus, kai buvo Lietuva ir Žemaitija atskirai, vėl Žemaitija, Paksas savo laiku, irgi ten Žemaitijoje labai daug surinko, pamenu, ir ne tik dėl to, kad iš ten matyt kilęs, yra daugiau priežasčių. Benarai, galbūt pakomentuokit, vis tiek daug balsų surinko protesto. Aš turiu minį Nemuno aušrą kaip tikrą protesto balsų bangą, nes socdemai turbūt nėra tikrieji protesto balsai prieš konservatorius. Na, reikia tyrimų, tokių rimtų antropologinių, nukreiptų Žemaitiją, kad pasakyti jau pagristai. Žemaitija visada šiek tiek skiriasi nuo likusios Lietuvos, ten gyveno turtingi, labai konservatyvūs ūkininkai. Be baudžiavos, ten buvo savarankiškai mąstančių žmonių visada daug ir jie mūsų nemaža dalimi ne tik vyskupas Valančius, bet ir kiti akseleravo mūsų tautinį sąjūdį. Na, bet čia sena istorija. Dabar situacija truputėlį kita ir aš atlaukiau prieš šitus rinkimus, galvojau, kas išeis bent su 3 esminiais klausimais Lietuvoje į rinkimus. Na? Tai yra demografija, tai yra rinkimų esminė reforma ir savivaldos plėtra. Va tai, apie ką mes kalbam, tie regioniai klausimai, kurios turi spręsti Seimas ar ten Europos parlamentas, iš kur atsiranda? O jie atsiranda iš dėja senos labai istorijos. Tai yra istorija, kuri siekia tos laikus, kai dar mes tik formavom strategiją, būtent savivaldos, tai buvo dar ten kokie 95-6 metai ir baiminantis dėl šalčininkų, aš prisimenu akademiką Zinkevičių, tada ministrų buvusi ir kai ten kalbėjau, kad Jėzus negalima leisti savivaldybėms laisvai kvėpuoti, nes nedaug dievė tuoj autonomininkai kokie atsiras ir tuoj nuo Lietuvos atsiskirs. Tai savivalda Lietuvoje nepajudėjo iš mirties taško. Iki šiol mokesčiai skirstomi taip, kad faktiškai tu priklausai nuo centro, hipercentralizacija. Tai sudaro sąlygas vietose kai kuriems oligarchams įsitvirtinti taip, kad mažai nepasirodys. Taip pat atsiranda vietos karaliukai, kurie jie sugeba žaisti žaidimus. Viena vertus jie sako, dėl visko kaltas centras, o kita vertus jie tam centrui gali, mobilizuodami rinkėją, irgi špygą kišenį parodyti. Žodžiu, tai nenormali situacija. Pas mus reikia plėtoti tą bendruomeniškumą, tą valdžios horizontalę, kuri būtina tikrai brandžiai demokratijai. Mes šito elemento neturime. Ir tie visi klausimai, kurie keliami dažnai per susitikimus su tais pačiais kandidatais į Seimą, tai yra savivaldos klausimai. Tai jūs turi spręsti vietos valdžia, čia esanti seniūnijose, tarybose ir taip toliau ir panašiai. Tai neturi būti projektuojama į Vilnių. Tai neturi būti suteikiama Seimui arba adresuojama Seimui ar vyriausybei. Suprantat, ir tai didelė problema Lietuvoje. Bet
Deja, mes turime, ką turime. Bet mes turim čekiukų skandalą. Viskas užsibaigė čekiukų skandalu, kad ten visi vagia rajonuose už kūrą ir ten vėl dar labiau sudiskreditavom. Sistema šita, kokia yra dabar įtvirta, ji yra paimta iš Europos. Ji yra Europoje, Prancūzijoje, Šveicarijoje, Vokietijoje. Ten yra jie atlyginimų negauna. Bet supranta, ten yra bendruomenės, ten yra komunos. Tu dar pasakyk, kam nors, kas yra komunai, nepasakys. Su komunistais tikriausiai, o tai nieko panašaus. Tai yra vietos bendruomenės, tai yra pilietinis visuomenės institutai, turintis tam tikras privilegijas, turintis savo savišalpos kasas, bendruomenės namus, parduotuvės, asociacijas, organizacijas. Juose dirba daug profesionalių žmonių, kurie tiesiog pilietinė ta veikla užsiima profesionaliai bendruomenės lygyje ir jie eina dirbti tame tarpe iš tų bendruomenių į vietos tarybas. Pavyzdžiui, ten kokio Keno miesto, ten Prancūzijoje, Normandijoje, arba kito kažkokio miesto arba regiono. Ir jie gauna atlyginimą kaip aktyvistai savo organizacijoje, savo bendruomenėje, savo komunoje. Ir jiems nėra jokių problemų ten, pavyzdžiui, išgyvent, nes jie profesionalai, jie nėra bankininkai, kepėjai ar ten kažkokie pardavėjai krautų ir kirpėjai. Ne, tie dirba savo, jie afiliuoti yra, o šitie profesionaliai dirbdami tose savivaldos valdžios institucijos, kurios yra atskirtos, kaip mes žinom, nuo kitų valdžios grandžių. Tai yra pagal konstituciją, ir Lietuvoje lygiai tas pats yra visiškai kita valdžios grandis. Būtent savivaldos grandis. Tik ant popieriaus pas mus visą tai yra. Realiam gyvenime viskas kitaip. O realiam gyvenime vakarų Europoje yra būtent taip. Ir tada tos lėšos, kurios yra per čekiukus dabar, kaip skandalas, ten eina tiesiog pagal tos punktus, kurios ir turėtų eiti. Tai yra tiem konkretiem dalykam, ten reklamai, ten kūrui ir taip toliau. Tačiau pas musgi yra kaip, tarybose sėdi verslininkai, tarybose sėdi suinteresuoti žmonės savo kažkokiais siaurais interesais. Ir jie, užsiima, o dažnai užsiima tiesiog savo šeimos, giminės arba verslo interesais. Iš čia ir visos toliau einančios problemos. Nėra jokios kontrolės, nes pavyzdžiui, vakarų Europoje tokių tarybų narius kontroliuoja tos pačios organizacijos, jų aktyvas. Jie stebi, žiūri, jiems rūpi reputacija. Pas mus apskritai toks dalykas, kaip politinė reputacija, neegzistuoja. Kur pas mus politinės reputacijos institutas? Ieškokime po pernykščiais lapais, nerasime. Teistos partijos gali laimėti, o neteistos gali pralaimėti. Čia turbūt ir tas matyt elementas. Ir dar plus užsideda dar viena didelė problema, kuri taip pat susijusi nemaža dalimi su tuo, apie ką sako, tai yra nepasitikėjimas teismais ir teisėsauga. Tai, kad tu esi nuteistas, tai ne faktas, kad tu nuteistas už blogus darbus. O gal tu pono Žemaitaitis, beje, čia toks įrodymas, liberalų sąjūdis, kaip ir pono Žemaitaitis, turėjo problemų su teisėsauga. O tada su Bernardu Labažėkit trumpai. Šita tema, matyt, aktuali, gal vėliau dar pašnekėsim kitose laidose teisėsaugos deficitas, iš tikrųjų viešos erdvės, kiek mes čia sugebam tą parodyti. O demografija, Dariau ir Bernarai, aš labai vis tiek trumpai galvoju, porą minučių dar turime. Niekas iš esmės nekalba, ką čia daryti. Ar čia jau pakelt rankas, išmiršim tą tautą, ar čia prisiveš žmonių reikia, ar čia staiga gimdymą padidinti, nežinau, sekso programą. Šaržuoju, bet čia neskaičiau vieną tekstą, kad partnerystės įteisinimas padėtų demografijos problemas spręsti. Tai irgi buvau nustebęs, reiškiasi. Bet, čia tiek tos. Gal Dariau tavo trumpas komentaras ir Bernaras. Apibendrinkim su tą temą demografija. Čia bėda ar ne bėda čia politikams? 42 valstybės, pradedant Rusiją, baigiant Pakistano, šiandien turi hiperaktyvės valstybės biudžeto finansuojamas vaikų gamybos programas paramos. Neveikia ne vienoje. Pradėkime nuo to, kad vaikai yra sveiki, laimingi, gausus vaikai yra tokioje visuomenėje, kurį gali juos išlaikyti. Jeigu visuomenė gali išlaikyti šeimą vieną vaiką, gerai, ką lietuviai gali, aš manau, 1,5 vaiko normali Lietuvo šeima gali tikrai padoriai aprūpinti, išlaikyti, užauginti, išmokslinti, tai tiek ir turime. Ir kol tai bus, taip ir bus. Kai galėsim 3, turėsim 3. Ir čia jokia valdžia nieko nepakeis, niekur pasaulyje nepakeitė. Mažinimo prasme galima. Kinai parodė, kad galima truputį sumažinti drastiškomis priemonėmis. Didinti niekam nepavyko. Kitas religija. Musulmonai šitoje vietoje laimė, jiems nereikia, jie be 5-6 vaikų nelabai įsivaizduoja, kad šeima gali egzistuoti ir jie tą daro šventai ir jie problemų demografinių neturi. Demografinių problemų turės valstybės, kuriuose jie tai daro. O dėl Lietuvos
taip demografinė situacija nėra gera, bet aš niekada netikėjau tą begalinės plėtros gėrių, kad ekonomika turi būtinai augti ir visą kitą. Jeigu žmonės gali normaliai gyventi, nereikia tos ekonomikos auginti. Užtenka 2 milijonų žmonių, kurie 2 milijonai gyvena laimingai, negu 3 nelaimingai ar prisidešim čia kažkokių papildomų darbininkų. Nustokim galvoti kaip vergvaldžiai vieną kartą, nes mes jau dabar tapom vergvaldžiai. Nes ieškam, kas už mus dirbs, kas už jo, kas jums pensija už jo. Kazachai mums pensijas uždirbinės. Ne, užsirgim patys gal. Palikim šią temą ramybėje. Tiesiog... Supratau, Dariau, taip. Mes dar demografijos temą kažkada atskirai paliesim, bet Bernarai, kad mums užsivesti, taip sakant, su Dariu kitose laidose, o ko to pačiam pritrūko apie demografiją kalbėjimo? Kokio pritrūko? Kad daugiau žmonių reikia, ar kad mažiau žmonių reikia? Vat, kas čia pačiam ko pritrūko labiausiai, bet jeigu galima, kokią minutėlę pusantros. Tam, kad galim būtų pritartam, ką sako kolega, bet tam, kad išlaikyti tą minimalią infrastruktūrą, kur mes turim, mums reikia, čia yra tiesiog toks mokslinis faktas, kaip minimum 3 milijonų, geriau 3 ir 2. Reikia palaikyti mūsų infrastruktūrą, kad veiktų ir funkcionuotų kraštas, kad veiktų ir funkcionuotų mūsų institutai ir tai, kas yra sukurta, nes kitaip mes trauksimės. Mūsų net ir tom gamybos apimtim, kurios yra dabar, reikia darbo rankų ir panašiai. Juk ne šiaip darbdaviai nori įvežinėti iš 3 šalių žmonės, kad jie dirbtų fabrikuose arba ten vairuotojais ir taip toliau. Taip, galės grįžti kažkas ir kažkas grįžta, bet esmė ta, kad vis tik šeimų politika yra, mano galvo, labai svarbi dalis istorijos. Religija, taip, bet aš tiesiog priminsiu, kai buvo Blinkevičiūtė ministrė, taip, jie buvo socialinių reikalų, jinai pradėjo ten karjerą nuo sekretorės, ten ir taip toliau, jie rėmė vaikų gimstamumą. Ten buvo priimtos programos, aš tą labai gerai prisimenu, nes mes su žmona vaikus tada gimdėm irgi, kelis pasigimdėm ir atėjo išmokos ir tai buvo išmokos daugiau ar mažiau tiem laikam padorios. Ir tai buvo motyvas. Galim pasižiūrėti kreivę vaikų, ar ne? Vat dabar 9-okai, 10-okai, man atrodo, kaip tas gimstamumas buvo padidėjęs. Ir ką besakytų Žemaitaitis, ar ne, aš girdėjau jo pasakymus to klausimu, vis tik tai ne tik žmonių apsisprendimo klausimas, bet ir valstybės politikos klausimas. Jeigu valstybė investuoja į vaikus ir į šeimas, tas duos kažkokią gražą. Aišku, galbūt tai nebus pakankama graža. Ir net ir 3 žmonių laimingų Lietuvos kažkam pakaktų. Bet aš manau vis tik, kad mes turėdami tokią erdvę ir tokių galimybių turėtume turėti daugiau žmonių ir tokiu būdu kurtume tą Lietuvą, aš manau, gražesnė, skaitlingesnė ir jį galėtų nešti ir savo, ir aplinkiniams daugiau džiaugsmų. Taip, bet mes šiandieną daugiau negalėsim aptarti, Dariau, demografijos tema ryškiai, matyt, bus aktuali, mes dar pasišnekėsim, kaip šeimos politika Lietuvoje pateikinama viešoje erdvėje, bet šiandieną tiek galėjom apie rinkimus, pasižvalgyti į tai, kaip atrodė iš šono. Ačiū Dariui Lukoševičiui ir Bernarui Ivanovui. Dariau, tavo paskutinis žodis. Ačiū už laidą, tik tai tiek galiu pasakyti, kad šitą filosofiją teisinga, moksliška, viskas gerai, bet begalinė plėtra, jinai tikrai kelia vis daugiau problemų ir čia toks. Tik toliau gilinam duoda, o neišsprendžiam. Šiandien išsprendžiam, o rytoj pabloginam. Taip. 10 milijardų išlaikyti sunkiau pasaulyje, reiškia, jau būtų 20 milijardų, vėl nežinau, ką čia mes darytume. Bet šiandieną tiek galėjom pasišnekėti, pusiau juokais, pusiau rimtai. Bernaras Ivanovas, politologas, politikos antropologas, Darius Lukoševičius ir Zdenis Radzevičius. Ačiū Justui Jurkevičiui už garsą ir vaizdą. Susitiksim penktadienį. Laida remiama Medijų rėmimo fondo.